Pasižiūrėti, kaip žaidėjai, kaip kurie atrodo, ieškom dar tą vieną kitą žaidėją, kurie į žaidėjo pozicijoje gali tokių, daug tų buvo, kur sprendėm savo reikalus. Aišku, buvo momentų tikrai gražių, kur žaidėm, gražios atakos buvo, kamuolys gražiai vaikščiojo, gal su keitimais, po to natūralu, kad pirmos varžybos, 3 dienas tik tai salėje sportuojam, taip kad kažko stebuklų didelių ir nesitikėjom, bet tikslas buvo gerai pradėti nuo gynybos, o puolime, kad vaikščiotų kamuolys ir išnaudoti savo persvarą. Po krepšių turėjom didelę persvarą, tą norėjom išnaudoti. Treneri, kiek jums pačiam darbą palengvina tai, kad jūs pažįstate beveik visus šios kartos krepšininkus, kuriuos ir treniruojate, ir iš kitų komandų MKL čempionate? Tai man pačiam ir jiem patiem palengvina, nes praktiškai tos pačius derinius žaidžiam, jau pusę komandos metus, 2 metus žaidžia tuos pačius, jaučia vienas kitą, tai tikrai yra jiem lengviau ir žino, ko aš noriu ir ką jie turi padaryti aikštelėje. Taip tikrai, kad yra tas lengviau. Susidaro įspūdis, kad šios rinktinės stiprybė yra žaidimas per priekinę liniją, ar ne? Irgi sunku pasakyti, mes šiandien turėjom persvarą per priekinę liniją, tai žaidėm per jos, bet tikrai turim žaidėjai, kurie gali žaisti, tiek Sajus ir Martynas Echodas įspūdingai sužaidė, ir Laurinas Birutis, kurie turim persvarą po krepšių. Aišku, bus komandos, kurios turės dar gal stipresnius, tvirtesnius žaidėjus, tada bandysim kitų pranašumų ir tikrai turim ir perimetro žaidėjų, kurie gali pataikyti ir kurie gali žaisti pick and rollą. Taip kad esam subalansuota komanda, manau, ir dirbam. Aišku, grįžus iš Jungtinių Amerikos valstijų, pasijungus šią komandą, matosi, kad lygis aukštas, treniruotėse dirbam žiauriai sunkiai. Aišku, dabar tik 1 savaitę, kaip kartu sportuojam aikštelėje, dar daug broko matosi, bet su laiku ateis tas šis žaidimas. Kaip tu manai, kokia gali būti stiprioji šios rinktinės žaidimo dalis? Turim labai daug aukštų žaidėjų, tai tas gali būti didelis mūsų pliusas, bet šiaip tokio aiškaus lyderio nėra. Tai manau, toks kaip komanda, bet kuris gali iššauti, tai manau, tas yra mūsų didžiausias pliusas. Pats, vienintelis iš visų žaidėjų rungtyniavai už Atlanto, Jungtinėse Amerikos valstijose. Koks dabar tau jausmas sugrįžus čia į Lietuvą žaisti su komandos draugai? Labai gera, 4 metai praėjo, kaip žaidžiau su šitais vyrukais, tai žiauriai faina iš tikrųjų lietuvišką krepšinį prisimint, viskas kitaip, reikia prisiprasti, tai taisyklės biškis skiriasi irgi, tai šiaip labai linksma.